Labą vakarą, gerbiami muziejaus bičiuliai, ponios ir ponai. Be galo malonu matyti jūs vėl taip gausiai susirinkusius į mūsų, na, tikrai neįlinės parodos Nerūpestingas amžius vaikystė Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje renginį. Šis renginys jau yra antrasis, nes pradėjome nuo paskaitos apie vaikystę, jos fenomeną, kurią skaitė daktarė Julita Sarcevičienė. O šiandien prieš jūs, jau ekrane matote, daktaro Martyno Jakulio iš Vilniaus universiteto paskaita Nereikalingi vaikai, pamestinukai ir visuomenė 18 amžiaus Vilniuje. Kodėl klausimas yra ne teiginys, o klausimas paskaitos pavadinime jums paaiškins pats Martynas, kuris yra iš tikrųjų bene vienintelis mokslininkas, kuris fundamentaliai tyria nereikalingų arba tų atstumtųjų vaikų istoriją ir domisi Lietuvos didžiosios kunigaikštystės socialinės istorijos problemomis 16-18 amžiuje. Martyno žiūros lauke yra ir medicinos istorija, ir Vilniaus istorija. Jis yra ne tik savo monografijos autorinės parengtos disertacijos pagrindu Špitolės Vilniuje labdara gydymas ir skurdas 16-18 amžiuje autorius, bet kartu su kolegomis išleidęs knygą Išrasta Lietuvoje, daiktai idėjos žmonės, taip pat yra su kolegomis parengęs knygą Dangaus miestas Vilniaus vienuolijų palikimas bažnytinio paveldo muziejoje ir atlikęs tikrai labai daug fundamentalių darbų. Tai, kas lypi už dar neišviešintų, neatskleistų Martyno tyrimų, išgirsite šiandien šios parodos paskaitoje. Po paskaitos visus maloniai kviečiame susipažinti su paroda ir, kaip aš mėgstu ir kolegoms sakau, mes turime visą Martyno Jakulio kampelį parodoje ir tai galėsite pamatyti. Iš tiesų apie tai, ką kalbės Martynas, tuos objektus, tuos artefaktus iš tikrųjų galėsite čia pat pamatyti ir giliau pažinti, nuėję po paskaitos į parodą. Pedagogams primenu, kad šis renginys, ši paskaita yra pedagogų kvalifikacijos tobulinimo programos dalis. Kas dar neužsiregistravote, prašome užsiregistruoti, nes už jūsų tą dalyvavimą jūs taip pat gausite pažymėjimus ir tai galėsite, na, patvirtinti savo kvalifikacijos kėlimą. O aš dar maloniai kviesiu visus gruodžio 8-ąją į pokalbį, diskusiją apie vaikų auklimą, taip pat susijusi su šia paroda. Taigi, Martynas Jakulis, Nereikalingi vaikai, pamestinukai ir visuomenė 18 amžiuje. Jūsų dėmesį, prašom, Martynai. Dėkoju už tokį gražų pristatymą, galima sakyti, pagyrimą. Tiek daug visko buvo išvardinta, ką esu padaręs, tikiuosi, kad tai yra gera, ką aš darau. Ir šiandien kalbėsiu jums apie tokią tikriausiai šiek tiek tamsesnę vaikystės Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje pusę. Bet nepaisant to, kad kalbėsiu apie 18 amžių, aišku, pradėsiu šiek tiek nuo aktualijų, kas yra visą laiką svarbu ir kas mums leidžia geriau suprasti tam tikrus reiškinius, apie kuriuos tyrinėja istorikai. Štai čia matote nuotraukas iš esmės iš to, ką man pavyko tiesiog Google surasti apie paliktus vaikus šiomis dienomis. Matome tokį svarbų dalyką, kad apie tai dabar yra beveik visą laiką rašoma, nors tai nėra dažnas dalykas, skirtingai negu matysime ankstesniais laikais, bet apie tai yra rašoma, tai sukelia didžiulę ažiotažą, apie tai yra nuolat kalbama, aišku, tai yra neigiamai vertinama. Tačiau, nepaisant to, kad mums tai yra sunkiai suprantama, iš esmės nepateisinama, vis dėlto iki moderniosios Europos visuomenėms, kuriuose nebuvo socialinės apsaugos sistemos, kokia jinai yra dabar, tarkime, toje pačioje Lietuvoje, kad ir netobulai, bet vis dėlto veikianti, nebuvo pagaliau efektyvios kontracepcijos, kuri leidžia planuoti šeimas. Taigi, iki moderniosios Europos visuomenėms, aišku, kad šitas pasirinkimas, labai sunkus be abejo pasirinkimas, vis dėlto buvo tam tikrai išeitis.
Ir kaip matysime, tam tikra netgi tolerancija iš visuomenės pusės, toks nepernelyg ryškus smerkimas žmonių, kurie taip daro, labai gerai parodo, jog tuo metu žmonės puikiai suprato, kad na, tai vis tiek yra tam tikra išeitis tiems, kurie nebeturi kitos išeities iš susidariusios krizinės situacijos. Ir šiandienos paskaitoje, ir dar vienas dalykas toks, kuris man šovė į galvą, besirengiant šitai paskaitai, kad vėlgi tą paliktų vaikų fenomeno įprastumą, kas vėlgi paliudyja, kad mes žinome iš viso pasaulinio literatūros ar šiaip pasakojimo palikimo daugybę žinomų pamestinukų. Tai pradedant Moze, Edipu, Romulu ir Remu ir baigiant mūsų vietiniu Lizdeika, kuris buvo aprašytas, jo legenda buvo aprašyta Strijkovskio. Visi šitie veikėjai veikia įvairiuose pasakojimuose ir daro dažniausiai kažkokius ypatingus dalykus. Na ir šiandienos paskaitoje kalbėsiu apie 18 amžiaus Vilniuje paliktus vaikus arba pamestinukus ir visuomenės santykį su jais. Ir kaip jau užsiminė Ramunė, mane pristatydama, paskaitos temą sąmoningai suformulavau kaip klausimą. Nes aišku, kad tik pamačius šitą reiškinį norisi dėti tašką. Nes tarsi viskas aišku. Nereikalingi vaikai, taip, pamesti, nereikalingi. Vis dėlto pastangos dėtos tam, kad tokie vaikai būtų išgelbėti ir kad jiems būtų užtikrinta bent šiokia tokia ateitis visuomenė, verčia manyti juos vis dėlto nebuvus visiškai nereikalingais. Taigi viliuosi, kad šita paskaita viena vertus leis susipažinti su netaip gerai žinomu vaikystės Lietuvos didžiojo kunigaikštystėje aspektu, tema. Kita vertus paskatins ir šiek tiek kitos perspektyvos pažvelgti į skirtingai patirtą vaikystę, ką ir parodoje galėsite pamatyti. Tai yra ne tik tai tų, kurie augdavo dvaruose apsupti auklių, mokytojų, gydytojų, bet ir tų, kurie būdavo randami gatvės ir negalėjo kliautis šeima, anuomet užtikrindavusią individuo socialinį stabilumą. Ir nors Vilniuje vaikai būdavo paliekami ir ankstesniais amžiais, tai yra iš esmės labai senas fenomenas, nuo pat senovės laikų žinomas, vis dėlto šioje paskaitoje susitelksiu į 18 amžių, būtent šį amžių apima chronologiškai vientisesnės krikšto metrikų knygos, ne tik tai Šventojo Jono parapijos, kuriai daugiausia dėmesio skirsiu, bet ir kitų miesto parapijų. Ir kartu svarbu yra tai, kad būtent 18 amžiuje, ypač 18 amžiaus antrojoje pusėje, įvyko daug tokių tikrai labai reikšmingų pokyčių, liudijusių radikaliai, netgi sakyčiau, besikeičianti visuomenės ir pamestinukų santykį. Na ir savo paskaitą aš padalinau į keturias dalis. Pirmoje dalyje aptarsiu šito reiškinio trumpai, aišku, aptarsiu šito reiškinio priežastis, dėl kurių motinos ir ar tėvai ryždavosi palikti vaikus ir kartu šitų vaikus paliekančių žmonių elgsenos tam tikras ypatybės, kiek mes, aišku, galime jas rekonstruoti, nes vaiko palikimas visą laiką, didžiąją dalimi atveju, absoliučia dauguma atveju, visą laiką buvo anoniminis veiksmas. Antrojoje dalyje kalbėsiu apie žodžius, kuriais šaltiniuose būdavo įvardėmi pamestinukai, kitaip tariant, kaip mes juos apskritai atpažįstame šaltiniuose. Trečioje dalyje, remdamasis vėlgi krikšto metrikų knygų duomenimis, apžvelgsiu, ką šitie šaltiniai mums atskleidžia apie šito reiškinio mastus. Kiek tų vaikų galėjo būti paliekama ir vis dėlto, ką tie šaltiniai iš tiesų mums rodo ir ką jie galėtų galbūt rodyti. Na ir galiausiai ketvirtoje dalyje aptarsiu visuomenės atsaką į šią problemą, kitaip tariant, pamestinukų ir visuomenės santykį. Na irgi pradėkime nuo reiškinio ir priežasčių. Kaip dar matysime, šaltiniai atskleidžia tikrai nemažai detalių apie pamestinukus ir kartu visuomenės atsaką į šią problemą. Visgi, kaip jau minėjau, vaikai absoliučia dauguma atvejų būdavo paliekami anonimiškai, to buvo sąmoningai siekiama. Todėl itin sudėtinga yra nustatyti tikslias priežastis, kurios galėjo paskatinti motinas ir ar tėvus palikti savo vaikus.
Gausioje šios problemos istoriografijoje vis dėlto yra, na, daugiau ar mažiau sutariama, kad palikti vaikus skatino iš esmės vieninteliai du veiksniai, pagrindiniai veiksniai. Tai yra skurdas ir nepalankus požiūris į nesantokinių vaikų motinas, žymiai mažesnių mastų tėvus. Tiek nesantokinių vaikų tėvus, tiek sutuoktinių poras priimti tokį tikrai sunkų sprendimą versdavo vėlgi riboti resursai. Ir pernelyg menka pagalba iš šalies. Vėlgi čia prisiminkime, kokia yra ta visuomenė. Nėra jokios, iš esmės, socialinės apsaugos sistemos, žmonės yra atsakingi patys už save, jiems kas padeda, tai šeima, giminaičiai, galbūt kaimynai. Ir net nepaisant didelio, tikrai didelio vaikų mirtingumo, būdavo itin sudėtingai išlaikyti gausias šeimas, o ypač padėti komplikuodavo nuo tokios krizinės situacijos, kaip kad, pavyzdžiui, sutuoktinio mirtis, kuri dažnai, labai dažnai įstumdavo šeimą į nepriteklių. Ir būtent tokį atvejį, na, čia man parodė Rūta Miškinytė doktorantė, šitą tokią tikrai labai įdomią dainą, kurios aš prieš tai nežinojau. Visos aš teksto jos necituosiu, bet siūlyčiau atkreipti dėmesį į mano pabrauktas vietas. Taip? Ką mes sužinome iš tos dainos, tai kad moteris paliekanti vaiką nėra nesantokinio vaiko motina, taip, tai yra našlė. Kitas dalykas svarbus, kurį mes sužinome, kad taip, jinai susiduria su didžiuliu skurdu ir dėl to jai, na, ypač sunku pragyventi ir jai vaikas tampa, jau yra tapęs jau našta. Dar vienas svarbus dalykas, kuris vėlgi parodo, per šitą dainą netgi atsiskleidžia tam tikras mechanizmas vaikų palikimo, tos tie užkulisiai, kurių mes dažniausiai nežinome, nes iš šaltinių mes nieko daugiau negauname dažniausiai. Jis susitinka savo uošvį, šešurą, taip, kuris jai ir dalina, na, labai tokius, sakyčiau, praktiškus patarimus, ką daryti su tuo našta tapusiu kūdikiu. Ir ką jis pasiūlo? Jis pasiūlo eiti į miestą. Taip, miestas čia, va, šitoje dainoje, va, ir atsiskleidžia kaip itin svarbi erdvė, ne tik dėl to, kad miestas užtikrina anonimiškumą tokio veiksmo, taip, daug gyventojų, sienos, gatvės, užkabariai visokie ir taip toliau, taip galima žymiai lengviau atlikti tokį anoniminį veiksmą, bet svarbu yra ir tai, kad mieste veikia, ypač Vilniuje, veikia daugybė bažnytinių institucijų, kurios ir buvo pirmiausia atsakingos už šitų pamestinukų globą, jos būtent ir užtikrindavo pamestinukams, na, tą tokį, na, pirminį bazinį išlaikymą. Taigi, ir kartu vėlgi svarbu yra tai, kad šitas veiksmas nėra iki galo anoniminis, taip, apie jį žino ne tik tai motina pati, taip, žino ir kai kurie giminaičiai, taip, tai čia irgi toks svarbus dalykas. Ir aišku, kad visą laiką yra tam tikras pavojus, kai mes bandydami suvokti, na, istorinius procesus, žiūrime į literatūrą, į dainas ir kitus panašius kūrinius, bet vis dėlto man atrodo, kad čia mes galime matyti tam tikrus svarbius dalykus, kurių mums įprasti šaltiniai, ypač metrikų knygos, kaip matysime, tiesiog neatskleidžia. Tai čia va toks atvejis, vargas, taip, skurdas, kuris paskatina šiuo atveju našlę palikti savo vaiką, vėlgi ne kieno kito, o dvasininkų malonį. Su dvigubu spaudimu be abejo susidurdavo nesantukinių vaikų motinos. Dvigubu spaudimu tai yra ne tik tai materialiniu, ką patiria ir, pavyzdžiui, čia minima našlė, bet ir su socialiniu, taip, nes tokių vaikų susilaukusios motinos būdavo stigmatizuojamos, taip, gėdinamos, kaip gyvenančios palaidą nedorą gyvenimą, ir vaiko palikimas, jo, na, tam tikrą prasme atsikratymas, vis dėlto buvo, nu, tam tikra išeitis iš tokios, na, susiklošiusios padėties. Nors motinos ir arba tėvai palikdavo savo vaikus kitų žmonių maloniai, verčiami skirtingų aplinkybių, visgi matyti, kad tai būdavo vis dėlto daroma su tam tikra atsarga, siekiant kiek įmanoma apsaugoti vaiko gyvybę. Todėl neatsitiktinai vaikai būdavo nepaslepiami kažkur, kur jų tikrai niekas nerastų, bet kaip tik paliekami viešose vietose, kad būtų kuo greičiau
kad būtų kuo greičiau surasti ir turėtų kuo didesnės galimybės išgyventi. Ir manyčiau svarbu į tai atkreipti dėmesį, nes šie duomenys, kuriuos tuoj parodysiu, liudija, kad ir motinų, ir ar tėvų santykis su paliekamais vaikais vis dėlto nebuvo toks vienareikšmiškas, kad na, tai yra nereikalingas, atmestinas vaikas, bet vis dėlto mes matome tam tikrą atsargą, tam tikrą rūpestį, kad tas vaikas iš tiesų būtų kuo greičiau surastas ir būtų kiek įmanoma saugus. Nors žinome tik kiek daugiau nei penktadalio vaikų tikslią palikimo arba radimo vietą Vilniuje, vis dėlto gerai matyti, kad vaikai būdavo paliekami pirmiausia prie bažnytinių institucijų. Vienuolynų, daugiausia prie vienuolynų, taip pat prie pavienių bažnyčių ir špitolių. Būtent toks vaikus paliekančių motinų ir ar tėvų pasirinkimas yra iškalbingas ir liudija, kad apsisprendimas palikti vaiką vis dėlto nebūdavo visiškai spontaniškas. Taip jau greičiausiai dar iki tol būdavo mąstoma, dar net gal iki gimdymo būdavo mąstoma apie tokią galimą išeitį. Ir čia galima vėlgi to paties Šešuro prisiminti labai praktiškus patarimus, kur nešti vaiką nešti prie bažnyčios. Viena vertus, bažnytinės institucijos buvo be abejo pagrindiniai labdaringos veiklos centrai ir tai buvo visuotinai žinoma. Kita vertus, palikdami kūdikį prie vienuolyno, bažnyčios ar špitolės, tėvai užsitikrindavo, kad jis, net jei ir mirtų tą pačią dieną ar netrukus, nemirs nepakrikštytas. Taigi užtikrina tam vaikui ir na, tam tikrą prasme dvasinę gerovę, žinodami, kad na, radę dvasininkai arba vienuoliai vaiką, tuoj pat jį arba labai greitai jį pakrikštys. Dėl šitų priežasčių turime tikrai labai mažai duomenų apie vaikus paliktus ne viešose vietose, pavyzdžiui, laukose ar miškuose. Na, čia keletas pavyzdžių. Miške, latiniškai in silvis, buvo palikta ir 1721 metų, Liepos 24 dieną, Šventųjų Juozapo Arimatiečio ir Nikodemo bažnyčio pakrikštyta Ona. Arba Lukiškėse, Totoriaus Safarovičiaus lauke buvo rastas ir 81 metų Liepos 22 dieną Šventojo Jono bažnyčioje pakrikštytas pamestinukas Jokūbas. Ir čia iš esmės yra du man vieninteliai žinomi atvejai, kai vaikas buvo rastas, na, kiek mes aišku turime duomenų apie tikslių apie radimo vietas, kai vaikas buvo rastas ne gatvėje, ne prie kokio nors namo ar prie kokios nors bažnytinės institucijos. Taigi, šitie vaikus paliekančių tėvų elgsenos panašumai rodo, kad tuo metu visuomenėje gerai žinota, kokiose vietose saugu palikti vaiką. Kartu buvo suvokiama, kad vaiko palikimas yra žymiai mažesnė blogybė už nepalyginamai radikalesnį būdą spręsti šitą problemą. Tai yra vaikžudystė. Čia svarbu pabrėžti, kad už vaikžudystę buvo numatytos griežtos, labai griežtos sankcijos teisynuose, ar tai būtų Lietuvos statutai, ar tai būtų Magdeburgo teisės teisynai. Tačiau šituose teisynuose ne vienu žodžiu neužsimenama apie vaiko palikimą, kaip tam tikrą nusikaltimą. Ką tai rodo? Tai rodo vėlgi, kad na, to metu visuomenė suvokė, kad tai yra na, mažesnė blogybė ir visokių gali būti situacijų ir dėl to už tai na, nereikėtų bausti. Ir iš tikrųjų, ką mes galime matyti iš šaltinių, ne vilnietiškų tiesa, iš kitų, su kuriais man yra tekę susipažinti, kad jeigu vaikas būdavo randamas gyvas, jo motinos neieškotų, bet jeigu vaikas, kūdikis, būdavo randamas miręs, tada kaip tik būdavo skiriamos labai didelės pajėgos, kad būtų surasta motina, nes jį jau būdavo kaltinama iš esmės vaikžudystė. Tai čia iš Joniškio ir iš kitų miestelių tokių atvejų man yra tekę matyti. Taigi tai rodo iš tiesų visi tai, kad teisynuose nebuvo niekaip reglamentuotos bausmės už vien vaiko palikimą, rodo, kad vaiko palikimas buvo, jeigu ir nepateisinamas, tai bent iš dalies na, toleruojamas ir na, suprantamas. Suprantamas kaip išeitis tiems, kurie nebeturėdavo ar mane nebeturi kitokios išeities iš krizinės situacijos. Kad ir dėl kokių priežasčių būtų tėvų paliktas, kad ir kur būtų surastas, pamestinukas visų pirma būdavo nešamas krikštyti. Taigi su paliktais vaikais pirmiausia ir susidurdavo dvasininkai, kuriems be to dažniausiai ir tekdavo pasirūpinti, kad pamestinukui būtų
užtikrinta gyvybiškai svarbi pirminė pagalba, kad juo būtų pasirūpinta. Dėl visų šių aplinkybių, kaip jau esu užsiminęs, krikšto metrikų knygos yra toks pagrindinis šaltinis, leidžiantis bent kiek nuosekliau tyrinėti šį reiškinį ir suteikiantis reikšmingų duomenų apie tėvų paliktus vaikus. Visi krikšto metrikų įrašai atskleidžia, kada ir kokiu vardu pamestinukas buvo pakrikštytas, kokie asmenys tapo jo krikštatėviais. Dar žinome ir, aišku, krikštijusio dvasininko vardą ir pavardę. Dalis įrašų suteikia ir papildomų duomenų apie tai, kokioje miesto vietoje. Pavyzdžiui, kaip matėme, turime tų duomenų, buvo surastas pamestinukas bei koks buvo jo tolesnis likimas. Pamestinukai į krikšto metrikų knygas būdavo įrašomi pagal krikšto datą, tačiau tarp 10 000 įprastų įrašų pamestinukų krikšto įrašai yra atpažįstami iš kelių specifinių bruožų. Krikšto įraše savaime suprantama nenurodomi tėvų vardai, vartojama kartu specifinė terminija krikštijamiems kūdikiams įvardyti, tuoj parodysiu kokia, ir įrašai tiesa nesistemingai, čia vėlgi priklausydavo labai nuo dvasininko pasirinkimo, būdavo pažymimi kryželiais. Ir čia, štai šitoje skaidrėje irgi matote du kryželius, taip, dešiniajame stulpelyje ir būtent tais kryželiais yra pažymėti pamestinukų krikšto įrašai. Metrikų knygose pamestinukams įvardyti vartoti bent keli terminai, kurios savo nuožiūra nebuvo kažkokios labai aiškios sistemos, bet savo nuožiūra pasirinkdavo juos krikštyje dvasininkai ir paskui tie, kurie pildydavo metrikų knygas. Visgi bene dažniausiai Vilniuje vartoti du priešingos reikšmės terminai, tai lotyniškas expositus, taip tariant, paliktas, ir tokio pobūdžio terminija yra būdinga ir kai kurioms kitoms kalboms, pavyzdžiui, italų, ispanų kalbai, taip pat lenkų, arba inventus, surastas arba atrastas. Tokios reikšmės terminija būdinga jau kitoms kalboms, tai yra, pavyzdžiui, anglų, prancūzų arba vokiečių. Taigi tokia, skirtingai pasirinktas pagrindas terminui, taip, nuo to veiksmo, taip, ar tai buvo paliktas vaikas, ar tai buvo surastas vaikas. Ir be šių terminų taip pat vartoti ir kiti, kuriuose jau figuruoja tėvų dėmuo. Parentibus dereliktus, tėvų paliktas, ignotorum arba incertorum parentum, nežinomų tėvų vaikas. Ir svarbu atkreipti dėmesį į tai, kad šiuose terminuose vartojama būtent daugiskaitinė forma – tėvų. Taip, ne motinos, bet tėvų, parentės. Ir tai yra, aš sakyčiau, kad tai yra iš tikrųjų iškalbinga, nors savo atžalas dėl sudėtingų aplinkybių panašu dažniausiai palikdavo būtent nesantokinių vaikų motinos, visgi toks knygas pildžiusių dvasininkų pasirinkimas rašyti ir tokius terminus, kuriuose yra vartojamas žodis parentės, liudija juos gerai suvokus, kad tokį sprendimą lygiai taip pat galėjo priimti ir skurdo ar dar kokių kitų negandų prislėgtos sutuoktinių poros. Rečiau lotynų kalba vestuose metrikų knygose pasitaikydavo jau lenkiškų terminų, tokių kaip podžutek, džiečia podžučona ir kitų. Ir čia keletas tiesiog pavyzdžių, kaip atrodo tie įrašai. Labai paprasti dažniausiai tai yra įrašai, jeigu juose nieko daugiau nerašoma apie pradimo vietą ar dar kitos panašias detalės, tai dažniausiai būna jie labai paprasti, tokie vat, kaip štai A pavyzdys, pamestinuko Petro krikšto įrašas, buvo rastas gatvėje ir tiek, taip, ir tiesiog išvardinti du jo krikštatėviai ir tiek. Mes daugiau nieko iš esmės nesužinome, bet štai jau, pavyzdžiui, B pavyzdėje mes jau sužinome tikslę pamestinukės Marijonos Elzbietos radimo vietą, taip, prie švenčiausios trejybės bažnyčios, prie dabartinės gailestingumo bažnyčios. Na ir dar keletas pavyzdžių, kaip vartojama yra ta vartojama įvairi terminija. Taip, prieš tai matėme inventus,
ekspozitą, taip, o čia jau insertorum parentum, taip pat vėlgi ekspozitą, arba vat štai čia įdėjau ir iš Šumsko vieną pavyzdį, parodyti, kad na, ta terminija yra panaši labai arba tokia pat ir kitose aplinkinėse gyvenvietėse ir neabejotinai ir kitame Lietuvos kampe būtų taip pat arba kažkaip panašiai įvardyti pamestinukai. Tai va štai Šumske irgi buvo panašių būdų, panašiais terminais įvardytas pamestinukas Jurgis. Tik tiek, kad čia kunigas krikštijas Jurgį leido savo jau implikuoti, kad galbūt kažką ir žinodamas, leido savo implikuoti, kad jis yra tikrai nesantokinės kilmės. Vilniuje, kaip matome, tiesiog rašo nežinomų tėvų, nebando spręsti, ir jie yra iš tiesų nesantokinės kilmės, nors beveik neabejotina, kad dauguma jų ir būdavo nesantokinės kilmės. Taigi, tokia įvairi, tačiau atpažįstama ir nuosekliai vartota terminija gerai parodo, kad tėvų palikti vaikai buvo, na, iš esmės tokia įprasta socialinės tikrovės dalis, ne tik Vilniuje, bet ir mažesnėse urbanizuotose vietovėse, ir jokio didelio ažiotažo šitie įvykiai nesukeldo. Taip, tai yra toks, na, labai toks šaltas registravimas. Taip atsitiko, mes užrašom, pakrikštėm, viskas. Taip, jokio ažiotažo, jokių straipsnių, tam smerkimo ir panašiai. Taigi, žinodami, kokiais terminais metrikų knygose būdavo įvardinami pamestinukai, galime pabandyti jau ir paskaičiuoti, kiek tokių vaikų būdavo paliekama Vilniuje 18 amžiuje. Iš pirmo žvilgsnio krikšto metrikų knygos, kuriuose randame labai konkrečius faktus apie pakrikštytus vaikus, taigi ir pamestinukus, gali pasirodyti itin patikimas šaltinis, suteikiantis tyrinėtojui daug kietų, galima sakyti, netgi objektyvių duomenų. Visgi, bandydami nustatyti pamestinukų skaičių 18 amžiaus Vilniuje, susidurėme su keletu reikšmingų apribojimų. Visų pirma, turime galimybę pasinaudoti tik tai kelių Vilniaus parapijų krikšto metrikų knygomis, kurios yra nevienodai chronologiškai vientisos. Taigi negalime ir nebegalėsime tiksliau nustatyti, kiek iš viso pamestinukų buvo pakrikštyta kitose Vilniaus parapinėse ir ne tik parapinėse bažnyčiose. Kitas svarbus aspektas, kai kalbame apie krikšto metrikų knygų kaip šaltinio reprezentatyvumą, yra tai, jog turime turėti omenyje ir tai, kad į metrikų knygas būdavo įrašomi tik pakrikštyti vaikai. O šitas skaičius tikrai nėra tolygus paliktų vaikų skaičių, nes mes nežinome ir vėlgi niekada nežinosime, kiek mieste rastų kūdikių jau būdavo mirę nepakrikštyti, nes tikrai taip turėjo atsitikti ir ne kartą, ir ne du. Galiausiai neturėtume atmesti ir galimybės, jog dalis pamestinukų galėjo būti sąmoningai motinų ir arba tėvų atiduodami kitiems žmonėms, kurie juos jau pakrikštydavo kaip savus, neatskleisdami dvasininkui visų ten tų užkulisinių aplinkybių. Iš Vilniaus konteksto aš tokiu atveju nežinau, bet istoriografija europiniai tikrai apie tai yra rašyta. Apie tai, kad tie vaikai būdavo taip, tarsi slapčia beveik įsivaikinami ir pristatomi kaip savi, pakrikštėmi ir tada auginami jau kaip savi, nepaisant to, kad buvo žinoma visa jų liktolinė istorija. Ir nepaisant visų šių trūkumų, metrikų knygos vis dėlto yra nepakeičiamas šaltinis, bandant bent jau iš dalies nustatyti šio reiškinio raidos tendencijas. Dviejų Vilniaus parapijų, Šventojo Jono ir Šventųjų Juozapo ir Arimatiečio ir Nikodemo, krikšto metrikų knygų duomenys rodo, kad pamestinukų skaičius 18 amžiuje augo labai netolygiai. Iki amžiaus vidurio matome daugiau ar mažiau panašius skaičius kiekvienais metais. Taip pat ne vienerius metus apskritai nebūdavo pakrikštėmas ne vienas pamestinukas, nors vėlgi tai jokių būdų nereiškia, kad pamestinukų tuo metu Vilniuje nebuvo. Reikšminga ir tai, kad amžiaus pirmojoje pusėje ir nesantokinių vaikų skaičius būdavo labai panašus.
galime netgi matyti na, tam tikrą koreliaciją tarp išaugusio nesantokinių vaikų skaičiaus ir pamestinukų skaičiaus. Historiografijoje yra na, sutariama, kad šiuos du demografinius rodiklius reikia sieja tiesioginis priežastinis ryšys. Amžiaus antrojoje pusėje matome jau tikrai labai ryškų kiekybinį pokytį. Tiek nesantokinių vaikų, tiek pamestinukų skaičius išaugo ko ne dvigubai, o ypač sparčiai didėjo jau 9-ame dešimtmetį. Nors trūksta išsamesnių tyrimų, vis dėlto greičiausiai šį pokytį lėmė tiesiog miesto gyventojų skaičiaus augimas. Ne kažkokia specifinė elgsena ir ten kažkokie pokyčiai elgsenoje, bet būtent gyventojų skaičiaus augimas. Didėjantis nesantokinių vaikų ir kartu pamestinukų skaičius buvo urbanizacijos procesus ne tik Vilniuje, bet ir kitose Europos miestuose lydėdavęs ryškinys. Labai svarbu atkreipti dėmesį į staigų, tikrai labai staigų pamestinukų ir nesantokinių vaikų skaičiaus sumažėjimą 1792 metais. Tokia tendencija nulėmė tai, kad 1791 metų spalio 17 dieną buvo atidaryta Vaikelio Jėzaus pamestinukų špitolė, prie kurios aš dar šiandien ir sugrįšiu. Akivaizdu, kad šios institucijos, turiuomenį Vaikelio Jėzaus špitolė, įsteigimas labai žymiai paveikė žmonių elgseną. Nes vos per keletą metų drastiškai sumažėjo ne tik pamestinukų, bet ir nesantokinių vaikų skaičius. Nesantokinių vaikų, kurie būdavo pakrikštėjami miesto parapijos. Žinoma, turint omenyje visus jau mano minėtus trūkumus, turint omenyje tai, kad vaikai būdavo paliekami anonimiškai, niekada negalėsime to patikrinti, bet panašu, kad pradėjusi veikti nauja specialiai šiuo tikslu įsteigta institucija, galėjo tapti na, tam tikrą paskatą ir toms motinoms ir arba tėvams, kurie galbūt būtų ryžęsi auginti nesantokoje gimusius vaikus. Šią prielaidą dar geriau pagrindžia pirmąjį Vaikelio Jėzaus špitolės veiklos dešimtmetį atspindintis duomenis. Vien per 1792-1801 metų laikotarpį, tai yra per 10 metų, čia buvo pakrikštytas 431 paliktas vaikas. Savo ruoštų, turint omenyje vėlgi, kad duomenys yra nepilni ir visą tai, na, turint visas tas omenyje identifikavimo problemas ir visus kitus dalykus, tiek, kiek mes galime pasakyti iš parapijų metrikų knygų. Abiejose parapijose per visą amžių iš esmės buvo pakrikštyti 307 vaikai. Taip? Taigi labai didelis kontrastas. Ir sugretinę grafikus gerai matome, kad tais metais, kai parapijų bažnyčiose buvo pakrikštima maždaug 10 nesantokinių vaikų ir vos vienas kitas pamestinukas, Vaikelio Jėzaus špitolėje būdavo pakrikštima nuo 30 iki 60 kai kuriais metais tėvų paliktų vaikų. Tokį reiškinį, kai pradėjusi veikti pamestinukų špitolė labai pastebimai pakeičia nesantokinių vaikų ir pamestinukų skaičiaus dinamiką, matome ir kitose Europos miestuose. Taigi susidaro tokia na, paradoksali iš esmės situacija. Viena vertus, pamestinukų špitolės leisdavo išsaugoti daugiau pamestinukų gyvybių, nes juose tiesiog jau prieš tai būdavo sukurta visa infrastruktūra reikalinga šitų vaikų aprūpinimui ir globai. Kita vertus, atsiradusi specialiai šiuo tikslu įsteigta institucija, tarytum, na, galima taip spėti, palengvindavo vaikus paliekančių tėvų apsisprendimą. Taip pat galbūt pritraukdavo vaikus siekiančius palikti žmonės ir iš tolimesnių vietovių, nes jie jau tiesiog žino, kur jiems reikės dabar nueiti. Vilnietiški duomenys atspindi ir dar vieną visai Europai būdingą tendenciją. Nepaisant to, kad dėl biologinių veiksnių įprastai gimsta daugiau berniukų, dažniau vis dėlto būdavo paliekamos mergaitės. Davidas Kerceris ir daugybė kitų šį reiškinį tyrinėjusių istorikų sutarė, kad tokią vaikus paliekančių tėvų elgseną turėjo lemti na, visų pirma ekonominiai išskaičiavimai. Nes net ir nesantokoje gyvenančių tėvų auginamas berniukas, nuo palyginti ankstyvo amžiaus jau galėjo būti kažkiek naudingas ūkyje, dirbti kažkokius darbus. Savo ruoštų mergaitės
kurioms, na, be to reikėjo dar paskui ir parūpinti kraitį, buvo matomos kaip kur kas didesnė našta. Na, mes kažką panašaus matome ir 20-o amžiaus Kinijoje, ypač, na, kaimiškose vietovėse, kur, na, būtent dėl šitų priežasčių iš esmės buvo labai paplitas mergaičių infanticidas, buvo žudomos mergaitės, nes iš sūnų tikėtasi, kad jie, na, geriau aprūpins tėvus už senatvę, užtikrins jiems didesnę gerovę. Taigi, remdamiesi, kad ir nepilnais duomenimis, galime sakyti, kad Vilniuje buvo palikti kiek daugiau nei 700 vaikų. Jei skaičiuosime su tais, kurie buvo per tą dešimtmetį palikti vaikelio Jėzaus špitolyje. Pamestinukai pakrikštyti minėtose Vilniaus parapijose sudarė kiek daugiau nei 0,7%, nesiekė net procento šitų vaikų skaičius. Daug tai ir mažai. Tuo metu megapoliuose, tokiuose kaip Paryžius, kasmet vien pamestinukų špitolyje būdavo paliekama ko ne 6000 vaikų ir apskritai pamestinukai sudarydavo apie 20-30% visų pakrikštytų mieste vaikų. Žanas Žakas Ruso špitolė per keletą metų paliko 5 savo vaikus. Labai dėl to gailėjusi, bet net 5 vaikai jau kokioje Šventų Juozapo, Rimatiečių ir Nikodemo parapijoje jau būtų, na, tam tikras procentas. Tai čia vienas žmogus, Žanas Žakas Ruso garsus. Ir mažesniuose miestuose, ne tik tai net megapoliuose, bet ir mažesniuose miestuose, tų paliktų vaikų skaičius buvo iš tiesų didelis. Taip, pavyzdžiui, Lyone mes kalbame netgi apie trečdalį visų vaikų, visų pakrikštytų vaikų. Milane apie 16%, Florencijoje 14%. Tiek pamestinukų, kiek buvo pakrikštyta 2 Vilniaus parapijose per visą amžių, Varšuvos Šventojo Kryžiaus parapijoje buvo pakrikštyta per 4 amžiaus. Taigi Varšuvoje irgi šitas reiškinys buvo, na, pakankamai ryškus. Taigi, žiūrint tik į grinus skaičius, žinant, kad didelė dalis pamestinukų ir dar ir mirdavo labai anksti, gali pasirodyti, kad, na, pati problema nebuvo didelė. Labai neapsunkino miesto visuomenės. Taip gal net ir galima sakyti apie amžiaus pirmąją pusę. Vis dėlto 18 amžiaus antrojoje pusėje vis didėjantis pamestinukų skaičius, kurį, kaip matėme, atspindi net tie tikrai labai netobuli, daug ko neatskleidžiantis šaltiniai, jau panašu tapo opia problema. Ir būtent šiuo laikotarpiu ir matome dvasininkijos ir pasauliečių tokias labai konkrečias iniciatyvas užtikrinti stabilią globą tėvų paliktiems vaikams. Bent kol kas nieko negaliu konkretesnio pasakyti apie tai, kaip tuo metu visuomenė žiūrėjo į pamestinukus. Čia mes galime vėlgi daug visokių hipotezų kelti, svarstyti, bet, na, kažko apčiuopiamo bent jau kol kas man nepavyko surasti. Tai galima numanyti, žinant, kas buvo rašoma teisynuose, žinant, kaip buvo žiūrima vis dėlto į nesantokinius vaikus, galima numanyti, kad santykis su šiais vaikais turėjo būti, na, nevienareikšmiškas ir turėjo balansuoti kažkur tarp atjautos ir netokio palankaus požiūrio, nulemto vėlgi tos implikuotos jų nesantokinės kilmės. Ir pastarasis aspektas tikrai turėjo turėti didelės įtakos visuomenė, kurie kilmė lemdavo itin daug. Jo labiau, kad nesantokoje gimusių žmonių galimybės disponuoti turtu ar, pavyzdžiui, tapti amatininkų cechų nariais buvo ribojamos įstatymiškai. Net ir už nužudimą buvo skiriamas žymiai mažesnės bausmės ir netgi iš vis buvo galima be bausmės išsisukti, jeigu būdavo nužudomas nesantokinės kilmės žmogus. Visgi verta atkreipti dėmesį į tai, kad skirtingai nei kitose Europos kraštuose, nei kitose Europos miestuose, pamestinukams Vilniuje bent jau nebūdavo teikiami kokie nors išskirtiniai juos pažymintis ir kartu marginalizuojantis vardai, iš kurių juos būtų galima jau tiesiogiai atpažinti kaip pamestinukus ir, na, implikuojant, kad jie kartu yra ir nesantokinės kilmės asmenys. Iš kitų miestų pavyzdžių žinome apie pamestinukams teiktus išskirtinius, tikrai išskirtinius vardus, jau savaime liudijusius jų kilmę, kaip kad, pavyzdžiui, Oliveris Twistas. Taip, tai aišku, ir jau 19 amžiaus kontekstas, bet iš tiesų buvo paplitas toks, na, tarsi ne paprotys, bet, na, praktika
teikti tokius specifinius vardus, jau kurie pažymi tą žmogų iš esmės visam gyvenimui, jeigu jis, aišku, sulauks pilnametystės. Kaip matyti iš šito 1790 metų pavyzdžio, pamestinukams ir pamestinukiams Vilniuje būdavo teikiami vėlgi populiariausi vardai, čia aš juos paryškinau ir dar parašiau kursyvų, tie patys vardai kaip ir santokinės kilmės vaikams. Ir šią tendenciją dar patvirtina ir Ugnės Jonaitytės tyrimai, kurie apima ir kur kas ilgesnį laikotarpį. Vienintelis tikrai ryškus skirtumas, kai mes kalbame apie pamestinukams ir santokoje gimusiems vaikams teiktus vardus, tai yra vardų skaičius. Absoliučia dauguma atveju pamestinukams buvo suteiktas vienas vienintelis vardas, nors tuo metu jau didžioji dalis vaikų, bent jau šitais metais, būdavo krikštėjami dviem vardais. Na, galbūt visa tai atrodo neįtin reikšminga, tačiau mano galva tokį siekį nepažymėti pamestinukų specifiniais vardais ir taip jų dar labiau nemarginalizuoti reikėtų laikyti. Bent jau dvasininkų tokio tam tikro rūpesčio šių vaikų ateitimi išraiška. Visgi 18 amžiaus antrojoje pusėje matome ir kur kas labiau organizuotus bandymus padėti tiems, kurie negalėjo pasirūpinti patys savimi ir buvo ypač pažydžiami. Ir šie veiksmai buvo įkvėpti be abejo tiek ir tiesiog žmogiškos atjautos, tiek ir krikščioniško artimo meilės priesako, tiek ir be abejo požiūrio į šį reiškinį kaip į problemą pažeidžiančią tokią įprastą socialinę tvarką. Siekiant padėti pamestinukams buvo veikiama iš esmės dvejopai. Viena vertus pamestinukai būdavo įsivaikinami, kita vertus būdavo steigiamos institucijos, kurios turėjo užtikrinti stabilią globą tėvų paliktiems vaikams. Nors pamestinukų įsivaikinimas tikrai neturėjo būti retenybė, vis dėlto šaltiniai apie tai labai mažai ką te atskleidžia. Galbūt dėl to, kad pamestinukais dažniausiai būdavo pradedama rūpintis jau po krikšto. Visgi krikšto metrikų knygos ir čia suteikia duomenų apie tokius atvejus. Na, štai, pavyzdžiui, 65 metų gruodžio 24 dieną Šventojo Jono bažnyčioje buvo pakrikštas pamestinukas Jonas Tomas, rastas prie Trinitorių bažnyčios antakalnyje. Jo krikštamotė Liudvika Slavinska arba Slavinskienė, cituoju, priėmė jį kaip savą ir suteikė jam Piontkovskio pavardę. Na, o pamestinukas Stanislovo Adalberta įsivaikino jau Chilinskių šeima, kurie vėlgi priėmė jį kaip savo. Taip, tokia įprasta formuluota, nors tuo atveju mes bent jau iš šitų šaltinių žinome labai nedaug. Dėl nenuoseklių duomenų tikrai sudėtinga pasakyti, kaip dažnai pamestinukai būdavo įsivaikinami, kokių motyvų vedini žmonės ryždavosi juos apskritai įsivaikinti ir juo labiau, kokie būdavo jų santykiai, tarpusavio santykiai, tarp pamestinukų arba įvaikintųjų vaikų ir įtėvių. Visa tai buvo privati ir tebėra privati šeimos gyvenimo sfera, todėl nieko nuostabaus, kad neturime jokių sistemingų šaltinių, kurie mums kažką galėtų atskleisti. Čia galime kažką surasti, nebent per laimingą atsitiktinumą dienoraščiuose, testamentuose, laiškuose ar kitokiuose panašiuose šaltiniuose. Konkrečiau galime kalbėti jau apie dvasininkų ir pasauliečių iniciatyvas padėti pamestinukams steigiant institucijas. Dvasininkai nebejotinai visada prisidėjo prie pamestinukų gelbėjimo, tačiau pirmos bent kol kas žinomos institucijos, kurių tikslas buvo teikti pagalbą vaikams, Vilniuje buvo įsteigtos 18 amžiaus antrojo pusėje, kai ši problema tapo jau pakankamai pastebima ir jau matyt nebepakako tų tokių ad hoc sprendimų. 1771 metų kovo antros dienos numeryje laikraštė Gazeta Vilenskė pasirodė Šventojo Jono parapijos klebono Adomo Ancipos žinutė, kurioje jis įrašė štai taip, cituoju, naujai steigiamo špitolės vyresnysis, tai yra pats Ancipa, įspėja ir ragina nusidėjėlės motinas pasigailėti savo vaikų. Mat iš 24 paliktų našlaičių, priimtų į naujai čia Vilniuje pradedančią veikti špitolę, ko ne pusė buvo surasti leisgyvi. Tai vėlgi, tai šitie skaičiai paminėti klebono Ancipos dar kartą labai gerai parodo, kad tai, ką mes gauname iš metrikų knygų, toli gražu nėra viskas. Taip, nes čia mini 24 vaikus 71 metais. Iš metrikų knygų mes žinome, kad buvo pakrikštyti, man atrodo, 3 ar 4
Taip, labai irgi aiškus kontrastas, o tie kiti šaltiniai leidžia mums pamatyti, kiek daug vis dėlto metrikų knygos nespindi. Apie tolesnius organizacinius šitos iniciatyvos darbus liudija išlikęs tų pačių metų Liepos 30 dieną Vilniaus vyskupo Ignoto Jokūbo Masalskio laiškas Ancipai. Ir vyskupas įpareigojo kleboną iš savo parapiečio atrinkti tinkamas žindyti kūdikius žindyvės, lenkiškai mamki, kurios, cituoju, būtų sveikos, degančios tikėjimu ir meilę artimui, citatos pabaiga. O kiekvienai žindyvei iš vyskupijos lėšų turėjo būti mokamos 8 auksinų mėnesinis atlyginimas. Nežinoma, ar vyskupo Masalskio iniciatyva buvo iš tiesų įgyvendinta, tačiau vien pasitarimai dėl jos, šitas susirašinėjimas, žinutė laikraštyje, gerai parodo, kokią didelę reikšmę, užtikrinant bent minimalią gerovę pamestinukams, turėjo ne tik tai bažnyčios hierarchų ar dvasininkų skiriamos lėšos ir rodoma iniciatyva, bet ir pačių vilniečių įsitraukimas. Be vilniečių, kurios ryždavosi tapti pamestinukų žindyvėmis, rizikuodamas, vėlgi, nes na, dalis tų pamestinukų sirgdavo vėlgi visokiomis lygomis, visų pirma, venerinėmis lygomis, vaikų globa be jų iš esmės buvo neįmanoma. Kaip tikriausiai žinote, tie pirmieji mišiniai buvo išrasti ir užpatentuoti tik tai 19 amžiuje. Taigi pamestinukų išlikimas, tiesioginė to žodžio prasme, priklauso nuo žindyvių. Ir nors šis darbas ir buvo apmokamas, 8 auksiniai per mėnesį, ne taip jau ir kukliai, vis dėlto, kaip liudija vyskupo laiškas, jis buvo matomas ir kaip neabejotina krikščioniškos artimo meilės išraiška. Nors nežinoma, ar buvo įgyvendinta būtent klebono Ancipos ir vyskupo Masalskio iniciatyva, visgi maždaug 1790 metais datuojamas pamestinukų žindyvių, kurias išlaikė broliai Rokitai, registras, atspindi, kad tokių žindyvių tinklų Vilniuje apskritai būtų, kad tas iniciatyvos tikrai tapdavo tam tikrų kūnų ir kad pagaliau visa tai labai aiškiai veikdavo. Labai tikėtina, kad tokių tinklų, už kurios buvo atsakingos špitolės ar kažkokios kitos institucijos, turėjo būti ir daugiau. Vien jau Šaritas. Šaritas neabejotinai taip pat turėjo samdyti žindyvės, kurios rūpintųsi jų globojamais pamestinukais. Iš kitų šaltinių aiškėja, kad Rokitai žindyvėms taip pat mokėdavo lygiai tą patį 8 auksinų per mėnesį atlyginimą. Galbūt tai netgi yra susiję kažkaip per vyskupą Masalskį šitas faktas, kad vėlgi ta pati būdavo kaina, tas pats atlygis mokamas žindyvėms. Turint omenyje, kad daugelis moterų buvo, kaip matome, nuomininkės, neseniai pagimdžiusios amatininkų ar kitais darbais besiverčiančių vyrų žmonos, tokia nors ir tikrai nedidelė, bet vis dėlto išmoka, turėjo bent kažkiek palengvinti jų kasdienybę, o pamestinukai kartu būdavo aprūpinami tuo, ko jiems nesuteikdavo jų biologinės, jų tikrosios motinos. Nors tiek Rokitų, tiek Šaričių špitolėse buvo globojami pamestinukai, o iš šių institucijų lėšų būdavo išlaikomus žindyvės, 14 žindyvių iš kiekvienos špitolės lėšų. Panašu, kad šitų pajėgumų, šitų iniciatyvų vis dėlto jau pradėjo nebepakakti, ilgainiui pradėjo nebepakakti. Taigi neatsitiktinai, būtent 9-ame dešimtmetyje, kai pamestinukų skaičius didėjo ypač sparčiai, tai paliudė net ir tie riboti šaltiniai, Trakų vaivadienė Jadviga Teresė Zaluskytė Oginskienė 86 metų gruodį fundavo specialiai beglobiams vaikams skirtą vaikelio Jėzaus špitolę. Kaip teigia pati Oginskė, ji teigia taip, aš Oginskienė, Trakų vaivadienė, niekada negalėjau be ašarų ar rame širdimi pakelti to, kad Lietuvos didžiosios kunigaikštystės sostinė Vilniuje ne vienoje iš gerai aprūpintų fundacijų, nei be išlaikymo vargstantiems gatvėse valkataujantiems ir ko nebadu mirštantiems našlaičiams, nei savo tėvų paliktiems kūdikiams nėra jokios globos, nei prieglaudos, citatos pabaiga. Jau kitų metų rugpjūčio 5 dieną, dalyvaujant Vilniaus vyskupui ir Vilniaus vaivadai, tuometinis popiežiaus nuncijus Ferdinando Marija Saludzo pašventino špitolės kertinį akmenį už Subačiaus vartų, sklipe pašventino kertinį akmenį. Viename to metu dienoraštyje šio įvykio aprašymas buvo užbaigtas tokia išvada, čia vėlgi pacituosiu, kilnes pastangas ir teisingai mąstančių piliečių dosnumą be abejonės girs
ateities kartus. Toks dėmesys šiai institucijai, kuri po keliarių metų buvo papildomai aprūpinta ir valdovo, nebejotinai liudijo jos poreikį tuo metu Vilniuje. Taigi visiškai neatsitiktinai, kai Špitolė 91 metų spalio 17 dieną buvo iškilmingai atidaryta, garsas apie šį įvykį pasiekė ir tolesnius Respublikos miestus. Laikraščio gazeta Narodova į Opsą lapkričio 5 dienos numerė pasirodo štai toks pranešimas, aš čia jį visą pacituosiu, nes mano galva jis tikrai labai toks vaizdus ir daug atskleidžiantis. Iš Vilniaus spalio 24 diena. Ponia Jadvyga Teresė Oginskienė, Trakų vaivadienė, didžiai dora ir gero būdo dama, savo didelėmis lėšomis, čia įsteigusi vaikelio Jėzaus špitolė, šitaip viešai pervedė vaikus iš senesniosios, tai yra Šaryčių špitolės, į naująją, tai yra vaikelio Jėzaus. Spalio 17 dieną, 9 valandą ryto, toji ponia, užsukusi į gailestingųjų seserų Šaryčių špitolę, rado čia jos lėšomis vienodomis uniformomis, jau aprengtus daugiau nei 100 našlaičių berniukų ir mergaičių. Po iškilmingų mišių, kurias koplyčioje laikė Baltosios Rusios, kitaip tart Mogiliavo, arkivyskupas Stanislovas Jonas Bohušas Sesčiansevičius, vaikai poromis ėjo prie ponios vaivadienės, kuri juos motiniškai laimino. Paskui arkivyskupą apsupta gausaus dvasininkų būros, skambant pamaldžiai muzikai ir giesmėms, našlaičiai poromis ėjo per miestą į tėvų misionierių bažnyčią, iš kurios po mišių ir pamokslo arkivyskupas su ponia Trakų vaivadienė pervedė vaikus į naują špitolį ir pašventino jos koplyčią. Tėvų misionierių vienuolyno salėje špitolės fundatorės lėšomis buvo surengti ištaigingi pietus, kuriuose dalyvavo arkivyskupas, daugybė ponų, tribunolo deputatai ir vietinio magistrato nariai. Vaikai pakviesti nebuvo. Šiuos įvykius primena ir špitolės koplyčiai dovanota kapa, kurią galėsite pamatyti ir parodoje, kurioje, kaip Atėnė, yra personifikuota pati Oginskė, nematome atliekantį iš esmės tą patį veiksmą. Tai yra motiniškai laiminanti našlaičius, tiesa čia neprinktus vienodomis uniformomis. Naujoji špitolė, kurios įsteigimas, akivaizdu, buvo tikrai didelis įvykis, iš kitų Vilniaus špitolių išsiskyrė ne tik aiškiai apibrėžta funkcija, bet ir specialiai šiems poreikiams pritaikytų mūrinių pastatų, kuris, kaip suprantu, buvo planuojamas pastatyti didesnis, bet jau pastatė tokį, kokį pastatė. Jį suprojektavo Augustinas Kosakauskas. Ir šitas pastatas yra išlikęs iki pat šių dienų, galite į jį ir dabar pasižiūrėti, tiesa, jau dabar virtęs, šiek tiek ironiška, galbūt virtęs tokių prabangių biurų, atrodo ir būtų tokių pastatų. Dabar jis atrodo visai kitaip ir jo kontekstas yra visai kitas, bet tos pradinės formos yra išlikusios, kas yra labai svarbu. Ir vėlgi svarbu pabrėžti, kad būtent šitoje vietoje, šituose namuose, iki pat 1966 metų veikia kūdikių namai. Tai yra ir tarpukarių matome, ir dar po antro pasaulinio karo šitoje vietoje matome veikiančius kūdikių namus, kas vėlgi rodo, kad jo šito pastato pats išplanavimas, su projektas, buvo gerai pritaikytas tokio pobūdžio veiklai. Jau tų pačių metų, tai yra 91 metų lapkričio 29 dieną, misionierius kunigas Adalbertas Čerechovskis Tomo vardu pakrikštijo pirmąjį špitolėje tėvų paliktą kūdikį, o per keletą ateinančių metų, kaip matėme, ši institucija tapo pagrindine vieta, kurioje būdavo paliekami vaikai. Pamestinukų globa špitolėje buvo paremta tiek tradiciniais, tiek tuometinio Vilniaus kontekste naujais, iš esmės, sprendimais. Viena vertus, špitolė administravusios seserys Šaritas tradiciškai samdė žindyves, štai ir čia paveikslą tą labai gerai matome, kurios šį darbą, atrodo, dirbdavo jau nebe namuose, kaip prieš tai, bet žindyvių kambariuose, kurie yra minimi šitos špitolės aprašymus. Tam tikri žindyvių kambariai. Nežinau, kur jie buvo, dar nežinau, kur jie buvo, kokio jie buvo dydžio, bet buvo specialiai tam skirti kambariai. Taigi, pamestinukai niekur nebeiškeliaudavo iš institucijos, skirtingai negu ankstesniais laikais. Kita vertus, špitolėje
ilgalaikę, tikrai ilgalaikę tokios veiklos patirtį sukaupusios vienuolės, beglobius vaikus, kurie čia turėdavo gyventi iki 14 metų amžiaus, jau sistemingai siekia paruošti gyvenimui visuomenį. Iš vėlesnių šaltinių žinoma apie tai, kad globotiniai turėdavo įgyti pradinį išsilavinimą misionierių mokykloje, be to priklausomai nuo lyties būdavo apmokomi ir kokio nors amato pagrindų arba na, moteriškų darbų. Na ir visą tai čia mes labai gerai matome būtent šitame nežinomo dailininko 19 amžiaus pradžioje nutapytame paveikslu. Špitolėje pirmiausia, taip matome, turi būti pasirūpinta pamestinukų fiziniais poreikiais. Vaikai turėjo būti ugdomi, taip matome, štai vienuolė moko vaiką skaityti. Kartu vaikai turi būti ugdomi pamaldžioje, na, dvasioje, čia vėlgi fone labai gerai tą matome, kartu neatsitiktinai yra ir Šventojo Vincento Pauliečio portretas ant sienos kabantis, nes vėlgi tai buvo Šaryčių vienuolijos vienas įkūrėjų ir apskritai nuo tokios na, ankstyvųjų naujų laikų labdaros vienas iš tokių inovatorių, svarbiausių inovatorių. Taigi, ir apskritai va, špitolė turėjo tapti tą erdvę, kurioje vaikai turėjo būti paruošimi na, tam tikrai nelengvam gyvenimui, kuris laukdavo už špitolės sienų. Na ir tokia veikla, tokia jau įvairi veikla ir tokie nauji iš esmės sprendimai liudija vienuolių nuostatą, kad bent jau toks parengimas leis tikrai leis špitolę palikusiam globotiniui na, bent kažkiek lengviau rasti vietą visuomenį. Visgi tik vėlesnio laikotarpio, kai vis daugiau pamestinukų palikdavo špitolę, tyrimai parodys, kiek ši na, ant popieriaus gerai apmastyta, gera sistema buvo veiksni. Špitolės ir visuomenės, o kartu ir žmonių santykio, o kartu ir žmonių suvokimą, kokia svarbi yra šios institucijos misija, liudija ne tik tai, jog ją apdovanojo ir apsiėmė globoti Respublikos valdovus. Svarbu ir tai, kad jau pirmaisiais veiklos metais ši nauja, visiškai nauja institucija pradeda figuruoti labai skirtingos kilmės žmonių testamentus. Nuo paprasčiausio kardininko Mato Banevičiaus ar miestietės Marijonos Tobijanovičianės iki Smolensko kanauninko Antano Kliminskio testamentų. Jau carinių laikotarpių 19 amžiuje matome ir visiškai naują reiškinį, tai yra Šventojo Stanislovo ordino kavalieriai būdavo įpareigojami kasmet paremti špitolę konkrečią pinigų sumą. Taigi parama beglobiams vaikams tapo formaliai apibrėžta tuo metu elito pareigai. Taigi, užbaigiant šitą mano pasisakymą, tik tai trumpas apibendrinimas. Miesto gatvėse prie bažnyčių durų ar vienuolynų vartų paliekami pamestinukai liudijo apie tikrai sudėtingus sprendimus, kuriuos tekdavo priimti tiek su dideliais sunkumais susidūrintiems nesantokinių vaikų tevams, tiek ir skurdą patiriančioms sutuoktinių poroms. Vis dėlto tėvų paliktiems vaikams, nors ir nebe iš ankstinių nuostatų, visuomenė buvo neabejinga. Pamestinukai būdavo įvaikinami didelės lėšos, būdavo skiriamos ir jų globos institucijoms turėjusioms užtikrinti, kad nuo pirmųjų gyvenimo akimirkų itin sudėtingoje, itin pažydžiamoje padėtyje atsidūrę vaikai, ne tik išgyvens, bet ir bus na, bent kažkaip paruošti gyvenimą. Nors 18 amžiaus Vilniuje pamestinukai ir nebuvo toks masinis ryškinys, vis dėlto įdėmesnis žvilgsnis į šios vaikus ir visuomenės santykis su jais neabejotinai suteikia vaikystės senoje Lietuvoje vaizdiniui na, papildomų, kad ir šiek tiek tamsesnių atspalvių. Ačiū už dėmesį. Moderatoriai yra kitame renginyje, tai pats save pamoderuosiu. Jeigu kas nors turite klausimų ir vat štai bus žmogus, kuris paduos mikrofoną, galite užduoti, aš pabandysiu atsakyti. Taip, šalia bas šitos, kaip jinai vadinasi, Bastėjus, taip. Šalia Bastėjus, tam visiškai baltas dabar namas. Taip, tas pats jo.
Ne, naujo nėra, bet taip, jis tiesiog atremontuotas. Taip, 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 taip. Prašau. Taip. Taip. Mhm. Va tas yra įdomu iš tikrųjų, kad ne, va, išskyrus tos atvejus, kai vaikai būdavo įsivaikinami pamestinukai, mes šiaip pavardžių niekur neturime, tik tai vardai. Tai va neaišku, kokias jie iš vis pavardas gaudavo, jeigu gaudavo, tai kaip jos būdavo sukūriamos ir kaip jie save pagaliau įvardindavo paskui, kai jau palikdavo špitolės ir kitas globos institucijas. Nežinome, tiesiog nežinome. Dėl to juos paskui labai sudėtingai yra iš tikrųjų sekti net ir vėlesniuose šaltiniuose. Čia yra tokia tikrai rimta problema. Tuoj paduos mikrofoną. Ačiū už labai įdomią paskaitą. Aš norėčiau paklausti dėl jūsų pateikiamos statistikos, dėl pamestinukų procento. Aš kaip supratau, reiškia, Vilniuje buvo apie 0,8% reiškia pamestinukų. Tuo tarpu vakarų Europos miestuose, vat Paryžiuje jūs parodėte, būdavo 20-30 procentų. Ir jūs nurodėte, kad viena iš pagrindinių priežasčių, kodėl jie buvo paliekami, buvo skurdas. Ar tai rodo, kad vakarų Europoje tuo metu buvo toks skurdo lygis, kad žmonės masiškai palikdavo savo vaikus? Ačiū. Panašu, kad miestuose iš tikrųjų, taip, miestuose. Čia vėlgi reiktų žiūrėti platesnį šiek tiek kontekstą, bet tai yra visų pirma miestietiškas reiškinys ir panašu, kad tie, na, stichiškai besiplečiantis miestai iš tikrųjų sukurdavo būtent tokias socialinės problemas ir paskui mes jų rezultatus matome jau po to. Tuo atneš mikrofoną. Aš norėjau paklausti, dėl pačioj pradžiai minėjot priežastis, kad daugiausiai palikdavo dėl skurdo, dėl socialinio spaudimo, bet galbūt ar Lietuvos, ar užsienio, galbūt istoriografija ar šaltiniai kalba apie kažkokius tai dar pavienius kitokius atvejus su kitokiam priežastim, ten dėl visokių, nežinau, pogimdyvinių depresijų ar dar kažko, tai ar apie tai kažkas matoma. Ačiū už klausimą. Su pogimdyvinė depresija ir tai, ką, na, rekonstruoja iš šaltinių, kurie būna vėlgi ypač iš ankstyvų naujų laikų laikotarpio arba 18 amžiaus, labiau yra siejama vaikžudystė. Pats palikimas, na, nėra tiesiogiai siejamas. Vaikų palikimas, bent jau, nu, kiek man yra tekę skaityti, visą laiką yra iš esmės dvi pagrindinės priežastys. Kita vertus, jeigu mes paskaitom kokį, pavyzdžiui, vat, Ruso išpažinti, tai jisai tiesiogiai sako, kad jis nei dėl skurdo, nei dėl depresijos, nei dėl ko paliko vaikus savo pamestinukų špitolėje, o dėl to, kad jam atrodė, kad jo vaikams ten bus geriau, nes jisai pats juose negalėtų išauginti, tai visus penkis ir atidavė. Tai va čia galėjo būti ir tokių, bet čia aišku labai impozantiškas atvejis, aš nežinau, kiek tokių dar galėjo būti. Pasakykit, prašau, ar yra kokių nors tyrimų, koks tolimesnis likimas tų vaikų būdavo, jeigu yra kažkas tai? Yra šiek tiek užčiuopusi šitą dalyką Rima Praspaliauskinė savo knygoje Nereikalingi ir pavojingi apie 18 amžiaus pabaigos, 19 amžiaus pirmosios pusės valkatas, elgetas ir kitus, na, visuomenės marginalus, kur yra iš esmės negalima įskaityti tam tikrus dalykus iš tų jau policijos bylų, nes carinių laikotarpių už vaikų palikimą jau iš tikrųjų buvo baudžiama. Iš šitų bylų galima matyti, kad patys tie, kurie buvo palikti, irgi savo vaikus paskui palikdavo ir, na, ten visokie tai būdavo gyvenimo keliai, bet tikrai laimingų istorijų būtų panašu, kad labai mažai. Darbas ūkija, kariuomenė, prostitucija ir kitos įprastos tokiems žmonėms veiklus. O vienuolynai ar špitolės neatiduodavo vaikų į darbus? Tai jo, mes jau žinom šiek tiek ir iš 18 amžiaus pabaigos duomenų, kad, na, tarkim, ten 10-11 metų vaikas jau yra siunčiamas dirbti į kažkur į ūkį, kažką daryti. Nu, nes jis jau gali būti naudingas jo
nebėra prasmės laikyti. Jis turi pagaliau išmokti kažką daryti, kad paskui galėtų pragyventi bent jau kaip padienis darbininkas. Tai yra užuominų, bet čia vėlgi reikia sistemingai žiūrėti į visą 19 amžiaus laikotarpį, nes tada pats įdomumas pasirodys. Mes juos matysime jau veikiančius visuomenę, jo labiau, kad ir šaltinių įvairesnių yra ir policijos dokumentacija ir visa kita, tai čia galėtume tada tikrai galbūt ir vieną kitą gyvenimo istoriją ir pakankamai detaliai rekonstruoti. O dar vienas gal truputį asmeninis klausimas, kaip jūs prie tokios temos priėjote? Ai, tai tiesiog domėjausi karitatyvinę veiklą Vilniuje ir na, kadangi buvo tokia špitolė, na, aišku, kilo klausimas, kas joje būdavo globami. Tik tai tiek. Labai ačiū. Taip, toj prines, mikrofoną bus patogiau. Jūs užsiminėte apie tai, kad būdavo baudžiama už paliktą tą vaiką. Tai yra įdomu, plačiau truputį, ar ir tuo laiku, ar tik carinės Rusijos laiku, kada kas čia kaip susiformavo ir šias dienas paliestų. Tik carinės Rusijos laikotarpį mes jau galime matyti, kad na, yra keliamos bylos už vaikų palikimą. Iki tol LDK laikotarpį, kaip jau minėjau, ne vienu žodžiu, jokiuose teisynuose neužsimenama, kad kažkokios turėtų būti sankcijos motinoms, kurios palieka savo vaikus. Sankcijos yra motinos, kurios nužudo savo vaikus. Vienintelis atvejis, kai yra baudžiamas motinos. Jeigu palieka, panašu, kad buvo tam tikra prasme suvokiama, kad vis tiek tai yra geriau negu vaikžudystė, kaip yra, taip yra, priimsim, globosim ir tiek, bet sankcijų jokių nebūdų. Paskui jau vėlesniais laikais be abejo tos sankcijos atsiranda, jau nėra ką kalbėti apie šios laikus. Aš nesu teisininkas, bet nebejoju, kad yra daugybė straipsnių, pagal kuriuos būtų galima bausti tokį nusikaltimą padariusi asmenį. Ar tai būtų... A, tai jeigu gyvybės langelį, tai čia kitos sąlygos be abejo. Taip. Gerai, klausimai išseko, ačiū uždėmesį ir linkiu geros parodos.